Sveiki. Šiandienos įrašas apie tai, kaip suteikti sąlygas vaikams žaisti kuo ilgiau nepriklausomai. Dažnai tėveliai sako, ir pradėjo kažkokį tai vaiką žaidimą, bet po minutės trenkė ir vėl nebežino, ką daryti. Arba aš priejau, pagyriau, pasakiau, kaip gražiai žaidžiu, jis atsistojo ir dabar prie manęs, paskui mane sekioja ir vienas nebežaidžia. Tokia labai trumpa priešistorija. Labai dažnai, kai vaikai žaidžia, mes iš tikrųjų suaugę jų žaidimą nutraukiam, visiškai to nenorėdami ir manydami, kad kaip tik paskatinsim juos labiau žaisti, o gal mes taip, kad nutraukiam žaidimą. Pradėjo vaikas žaisti, pavyzdžiui, piešiu su spalvom ir visas spalvas sumaišo ir šių gaunas viena kažkokia ruda pilka spalva. Ir ką mes sakom? Sakom, o žiūrėk, visas spalvas sumaišiai, gavusi pilka ruda spalva, kaip čia negražu, jeigu nori, kad išliktų spalvos, tu jas vieną šalia kitos dėliok, nemaišy kartu. Arba vaikas stato pilį. Mes prieinam ir sakom, aha, bet tikras bokštas į viršų turi būti toks keturkampas, žinai, bet ateik, aš to parodysiu. Tikėdamasi, kad mes parodysim vaikui, kaip reikia žaisti, dabar jūsai žais. Bet pagrindinė klaida yra ta, kad mes suaugę galvojam, kad mes turim vaikams parodyti, kaip reikia žaisti. Kad tik tai mes tai žinom. Tai vaikai tokia žinutė ar gauna. Aš spalvot nemoku, bet mama man ką tik pasakė, sumaišiau spalvas, nieko gero nesigavo. Aš bokštą statyti nemoku, nes aš pastačiau kažkokį tai trikampį, pasirodo turbūt keturkampis. Vadinasi, man reikia tėvų, kad aš galėčiau žaisti. Bet tėvų aš žaisti nemoku. Mes siunčiam labai didelę nepasitikėjimo žinutę. Ir vaikai prie jos įpranta ir tada jie pripranta kiekvieną kartą laukti mūsų užtvirtinimo, patvirtinimo. Ar gerai žaidžiu, ar taip žaidžiu. Mama pažiūrėk, mama ateik, mama pažaisk su manim, mama parodyk. Tai vat pirma žinutė būtų tokia. Tai, kai vaikai žaidžia, tai, kad mes nieko nesakom, tai, kad neinam ir nesakom, kaip gražu, koks didelis bokštas, kaip tu čia kažką padarėjai, vaikai faina, nereiškia, kad mes nevertinam žaidimo, ar kad mums tai nesvarbu. Tai yra atvirkščiai. Didelė pasitikėjimo žinutė vaikams. Tai, ką tu šiuo metu darai, tai kaip tu darai, tai yra gerai. Aš tai vertinu, tam pritariu, viskas su tavim gerai. Taip, kaip tu darai, viskas yra taip, kaip ir turi būti vaikutė. Tai yra didelė pasitikėjimo žinutė vaikui. Tu žais, kaip ir toliau žaidėjai, ir vaikas tokia žinutė ir gauna. Mama nieko nesako, nei kartais pažiūri mane, ar viskas gerai. Vadinasi, aš tai, ką darau, tai yra gerai. Tai aš ir toliau tęsiu. Kartais būna, kad iš pradžio vaikams sunku įsijausti žaidimą. Tai vis laiką lengviau pradėti nuo kelių minučių pabendravimo su vaiku, pavyzdžiui. Aha, kokią veiklą įsirinkai piešia gerai. Ar galiu su tam 5 minutes pabūti, bet kaip tik po 5 minučių man prasidės darbas ar konferencija, ar turi eiti gaminti pietus. 5 minutes galiu pažiūrėti, kaip tu pieši. O po to aš tai paliksiu vieną, gerai. Ir tas 5 minutes padeda vaikui įsijausti žaidimą. Žiūrit, ką jisai piešia, kaip piešia, komentuojat, bet ne, oi šaunuolis, oi gerai, oi kažkaip, o aha, matau, tu saulę pasirinkai nuspaut žaliai. Matai, kaip įdomu, bet aha, žalia saulė. O kodėl žalia? Nes mama, neišviečiant visų augalų ir jos šildo ir jauga po to, a, ar ne pati, kaip ir susimaišo su augalais, o ne, žalia tampa. Arba, matau, šiandien pieši močitą. Tikriausiai pasilgai labai seniai matėmės, taip? Tai turbūt daugiau pokalbis apie tai, ką vaikas daro, neužvedant ant jokio kelio, nesakant, kad reikia piešti tarbą, tarbą, močiutės plaukai, taigi prisimini trumpiau, tu čia nupiešai kasas iki kelių. Tai yra daugų domėjimasis, ko vaikas daro ir suteikia tam tą nepriklausomybę, leidžiant tam žinot, kad ir kaip jis pieš, kad ir ką pieš, kad ir kokiams spalvom pieš, visa tai yra gerai, nes tai yra jo pasirinkimas ir tai yra jo laisvas žaidimas. Ir baigiusius toms kelioms minutėms, kurias jūs turėjot. Švelniai primint, dabar žinok, vaikutė, aš einu gaminti pietų, piešk toliau. Gerai? Kai baigs, aš būtinai norėsiu pamatyti ir pakalbėti apie tai, ką tu nupieši. Galima taip pat padėti vaikams su tokiais kaip pasiūlymais. Pavyzdžiui, jeigu žinot, kad jūsų vaikams labai patinka karpyti, klijuoti ir taip toliau, jūs ryte, pavyzdžiui, galite kokį nors kampelį jiems parengti. Numesdami senus laikraščius, žirklės saugias vaikiškas, klijų ir taip vienoje vietoje sudėtus laikraščius, žirklės, klijus, lipnę juostą. Liniuota galbūt. Ir va toks kaip pasiūlymas veiklos. Bet tai nėra kažkokia veikla su modeliu. Va iš šitų visų, va čia sakė instrukcija, padaryk kažką. Tai yra kaip pasiūlymas veiklos, bet vaikui gali nepatikti, jis gali ten nueiti ir pradėti iš tikrųjų karpyti, galvoti, o ką aš čia su štai senais laikrašiais padarysiu. O gali jis juos pasižiūrėti ir visai nueiti į kitą pusę. Ir labai gerai, vadinasi, jis jau turi savo sumanimą, ką jisai su tuo darys. Ir jam visiškai nereikia jūsų sumanimo. Galbūt kitą dieną jam reikės. Galite surišti daug medžiagos kažkokių tai atkarpų ir jas numesti ant žemės, arba jas net
tam tikrą surišti kartu. Galite sudėlioti daug, daug indelių vieną į kito. Tokių mažesnių, didesnių, mažesnių, didesnių ir padėti kokį dar šalia puodą kruopų. Priklausomai nuo vaiko amžiaus, kad mažiems tai ne, kad neužspringtų, bet vyresniems taip. Tai pasiūlo tokias veiklas, ar vaikas joms sudomės ar ne, priklauso nuo vaiko ir aišku, nuo vaiko ir nuo jo pomėgių. Ir kaip jau sakiau, labai svarbu siūsti vaikui pasitikėjimo žinutę, kad ir ką tu sudarysi, jeigu ta veikla yra saugi, bet čia mes jau apie tai prieš tai turim pagalvoti, prieš pasiūlant vaikui veiklą, jeigu viskas su juo saugu ir tu esi tinkamoj vietoje ir gali toje vietoje ir karpyti ir kliuoti ir visą kitą daryti, aš į tai nesikišu, nes aš pasitikiu tam vaikuti ir žinau, kad tu su tuo darysi ką nori, kaip nori ir kaip tau reikia. Ir pabaigai galbūt būti kantriems vaikams, kurie niekada vieni nežaidė, iš pradžių bus labai sunku ir norės visą laiką jūsų. Būti kantriems, tai yra pereinamasis periodas ir jisai praeis ir vaikai tikrai vieną dieną išmoks žaisti vieni, be jūsų, iš pradžių su jūsų pagalba, o po to patys. Taigi sėkmės ir likite sveiki. Iki.